rungtynių kontrolę, kaip ir praeitose rungtynėse. Dėl to tos 5 minutės buvom išėjo labai neįgerą ir jaučiau, kad komanda gavo knockdown'ą, reikėjo tik kažkaip prikelti jos ir praktiškai pavyko prikelti, bet pritruko laiko šitoje vietoje. Tai rungtynės tikrai nebuvo pačios gražiausios, klaidų milijonas šitoje vietoje. Nebuvom mes tokie, kokie turim būti ir mano vaikai turi virsti berniukais, o berniukai kai kurie turi pavirsti vyrais. Aš tą patį taip pat sakiau jiems rūbiniai. Turim būti agresyvesni, naglesni, žaidžiam namuose, turim turėti tą teisingą pyktį kiekvienoje situacijoje, nes labai daug situacijų buvo tokių, kur norėjosi nusirauti plaukus ir išeiti rūbinį. Bet tokia šiandiena, turėjom ir tokią dieną laimėti. Labai. Aikštė naudojat labai ilgai ir po pertarpus, kai nu kartais asmeninę pereidavot, bet ir jie tritaškis labai pataikė ir ne per ilgai, gal reikėjo asmeniškai daugiau gintis? Nu, čia kaip reikėjo taip, manau, kad ne zonoje buvo esmė, kad galbūt negali žaidėjas 2 kartus pataikyti su bauda tritaškiai. Šitoj vietoj, čia jau yra 6 taškai iš kažkur. Toliau negali kamuolys ant žemės visą laiką būti jų. Vat šita situacija, atimkim, čia yra šiandien rungtynėse 20 taškų. Tai mano tikslas, kad jie laimėtų šitokias situacijas ir grūdintų save ir rungtynių galus laimėtų. Ir vėl viskas sprendėsi paskutinę ataką rengiant. Šiaip įspūdis toks, jog planas beveik pavyko. Metimą susikūrėte, tik tai stogas. Kiek patenkintas tą paskutinį metimą? Viskas vyko pagal planą, tik pritrūko šiek tiek ir Gimanto Minioto pasė kokybės, kad jisai būtų greitesnis ir Mindaugas turėtų daugiau laiko išmesti. Viskas pagal planą buvo. Tomas Digbė, atrodo, kad sparnus susiaugino po tų rungtynių Kaune. Šiandien gal ir ne viskas pavyko, bet darbo ėmėsi, atrodo, toks užtikrintesnis, tarsi labiau savim pasitikintis, kaip jis pats sureagavo į tą savo pasirodymą Kaune. Apie Kauną. Koks jis po to? Po Kauno jisai be abejo tie sparnai auga, bet jisai ne toj vietoj augina sparnus. Jisai turi dar be to, kad dirbti, galvoti apie puolimą, bet jo dabar silpniausia vieta tapo gynyba, nes jisai labai daug dažnai pameta savo žaidėjus aikštelį. Ir tikrai šiandien daug kentėjom nuo to, kad kur vyksta rotacija ir jisai nesugeba susiorientuoti, kad jau jisai dengia nebe savo žmogų. Tai šitoj vietoj manau, kad didelis akcentas bus per šitą langą, turėsim dabar laiko, akcentuosim daug gynybos, nes jau kelintas rungtynės išėlės praleidžiam daugiau nei 90 taškų, o namie praleisti, tai prašau, to negali būti. Sušinskas sugrįžo po beveik 3 savaičių pertraukos ir atrodo, kad tos pertraukos praktiškai kaip nebuvo, kaip jums atrodo? Jo, trūko labai Mindaugo rotacijoje, mums žmonių trūksta aplamai, jeigu mes norim dengtis agresyviai, turim naudoti tą zoninę gynybą, kur šiek tiek galim palsėti ir priversti varžovus galvoti, mąstyti ir ne visi būna pasiruošę galbūt prie tam tikrų mūsų surprizų gynybų, ką mes keičiam gynybas dažnai ir jie turi greitai reaguoti. Tai manau, kad ir vienoje vietoje mes laimėjom, bet buvo kurioje situacijoje tikrai nemažai pralošim. Džiaugiamės pergalę, gal žaidimas tikrai nedžiugina, bet žinom, kad čia sunku žaisti ir žinom, kad bus kitokios rungtynės, negu buvo prieš 2 savaitės Pasvaly. Manau, kad net pirmoj pusėj mes tikrai susikūrėm daug gerų metimų, jeigu kalbam apie polimą. Tai tiek iš pokrepšio, berods 6 metimus prametėm, kur tikrai turėtumėm užsibaigti, ir daug laisvų tritaškių. Žinom Prienų gynybą, žinom, atrodo, kur jie gali atiduoti mums tuos laisvus metimus iš toli. Pirmoj pusėj nepataikėm, antroj pusėj, kai tik tai atsirišo rankos metikam, šiek tiek pasidarė lengviau. Ir automatiškai, kai tu užpuoli, pataikai, tai ir varžovai sunkiau. Ir tu
pataikydamas metimą sustabdai varžovų greitą ataką. Ko mes pirmoji pusėje atrodo iš pokrepšio, atsimenu tą epizodą irgi, metam iš pokrepšio, kur turėtų du taškai būti, nepataikom, gaunam end one, tą 2+1 į greitą ataką į savo krepšį. Tai antroji pusė kažkiek išvengiam to, užpuolėm gerai, pradėjom sulėtinom tą žaidimą ir džiaugiamės pergalę. Aišku, galas žiauriai negražus, bet nu, reikia prisimti atsakomybę, reikia dirbti, reiškia, reikia galvoti dar kaip išmetinėti kamuolį. Želionis sublizgėjo, nors jau tik antrosios rungtynės. Kaip dabar jo fizinė forma, jis jau pilnai pasiruošęs? Taip, Edgaras gerai pasiruošęs, jisai ir, sakau, jis buvo ir praeitą savaitę pasiruošęs su Klaipėda, bet mūsų visos komandos toks veidas buvo prastas ir dėl to jisai jam sunku buvo įsipaišyti, kai labai komanda prastai žaidė. O šiandieną, kad rezultatas buvo -10 ar 8, laikėsi, bet mes visai kitaip jautėmės negu Klaipėdai, tikrai jautėm tą užtikrintumą žaidėjai, kad jie susikūrė progas, tiesiog reikėjo sumesti metimus. Gidraitis iš pradžių taip atrodė kaip nesavas, mes nesvarstėm gal negaluoja, bet paskui iššovė ketvirtam kelny, jam viskas tvarkojasi, sveikata tik šiandien nerado. Taip, prastesnės rungtynės, varžovai skiria didesnį dėmesį jam, žino jo stipresias pusės, tai normalu, mes labai norėtumėm, kad jaunas žaidėjas visai kamestų 16 ar 18 taškų, bet labai kas pastebėjot svarbu, kad jeigu net rungtynės nesisekė, turėjo pražangų, bet atsiminkim, ne, aš ne tos 2-3 taškus norėčiau paminėti, bet išprovokuota polime Dimšai pražanga. Kai jisai pasistatė, turėdamas 4 pražangas, pasistatė, nebijojo, taisyklingai pasistatė, išprovokavo pražangą. Tai va šitas dalykas yra dar svarbesnis negu jo tie 2-3 taškai. Antroji pusėje labai ir 3 taškai pakryto, pataikymas pagerėjo. Ar nenustebina, kad važiuoja labai dažnai aikštę naudoja, nors jam ir kryto 3 taškai? Nežinau, mes ruošėmės tam, mes žinojom, kad jie gynėsi taip prieš 2 savaites. Prieš mus, jie taip gynėsi ir prieš Žalgirį, ir prieš Nevėžį, prieš kitas komandas, tai mes žinom taip, vėl kaip ir prieš 2 savaites tą patį minėjau, išmuša. Vėlgi tas keitaliojimas gynybų, 1-2 atakas mus tikrai išmuša, nes mes atrodo kartais neperskaitom, ar tai yra ta pereinama iš aikštės į asmeninę, ar lieka aikštė. Tai va, išmuša tikrai čia trenerius Šerniaus nuopelnas, nes tikrai išmuša. Arvydo Šikšnio sugrįžimo laukit į jūsų aikštelę, aišku, kada jisai jau turėtų grįžti? Aš vis sakiau, kitą savaitę, jau čia 2 mėnesiai ta kitą savaitę. Ne, dabar realiai žinot, turim mini langą, aišku, mes dabar turėsim 2 rungtynės su Kėdainių Nevėžiu Taurės, tai nežinau, kiek jisai galės mum tom rungtynėm padėti, nes jis nežaidės tokį laiką ir ar mes iškart mestumėm jį į ugnį klausimas. Bet tikimės, kad po to mini lango 8 dienų, ten tarp Nevėžio ir sekančių rungtynių, bet Safe LKL mūsų rungtynių, tai manau, kad per tą laiką jis tikrai jau bus pilnai pasiruošęs mums padėti aikštelį. Tai su likio sugrįžimu turėsit komandoje ir Želionį, ir Petrilevičių, ir Lekūną, ir tą patį Šikšnių, visi labai fiziški žaidėjai. Sutinkat, kad Pasvalio komanda pretenduoja tapti tokia fiziškai stipri, kokia, na, aš net nepamenu, kada paskutinį kartą buvo. Ant popieriaus, taip, sutinku, bet matot, nu, šiandien labai geras pavyzdys, turiu paminėti, niekada neišskiriu žaidėjų ar ten, bet šiandien 4 kelny prie +6, +8, 7 taškų, 2 kartus Tubutis atkovojo kamuolį puolime prieš Amygo. Tai jeigu mes pastatysim žmonės vieną šalia kito fiziškai kaip kas atrodo, bet ne visada fiziškumas reiškia. Amygo neatsitvėrė, Tubutis lipo, pasiėmė kamuolį. Tai tas fiziškumas gražu, bet jį reikės ir išmokti panaudoti aikštelį. Ir pabaigai dar apie vieną žmogų noriu paklausti. Žeikensas Maniga, patikėjote jam prižiūrėti Markysą Raitą tada, kada jis įsiautėjo, buvo sumetęs 17 taškų ir praktiškai kėlinį maždaug 10 minučių laikė vos gal be taškų, ar tik tai 2 taškus per Žeikenso Maniga pamainą pelnė Markysas Raitas. Kiek šitas žmogus duoda jūsų komandai be to, kas statistikoje matyti? Tai žinot, mes jau turbūt tarpusavį, jau kiek interviu darėjom, kalbėjom visai apie Džėjų iš tos gerosios pusės. Faktas, kad mes norim jo va tokių, tas 3 taškis prie +2 taškų, kur padaro rungtynės likus 40 kiek sekundžių +5, vat mes jo dar naglesnio norim, dar kad galėtų įmest. Bet gynyboje jis daro klaidų ir išmetimą dabar gale irgi patikėjom jam, mes pasitikim juo. Ir turėjo 2 žmonės laisvus ir galėjo išmės kamuolį, kažkodėl suabejojo,
Bet jo gynyba, tiek, ne, nenorėčiau išskirti vien Raito, Domarko, prieš gynybą prieš Domarką, prieš Raitą, tai iš tikrųjų jisai mum tas energijos pliūpsnis, bet vėlgi tai vienas žmogus, tai nėra gynyba, turi kiti pasistengti, padėti, nes nu, 96 taškai vis tiek su tais baudavimais, kad ir su viskuo, tai yra pakankamai per didelis rezultatas.